Labas, aš Arūnas, vienas iš Komikono renginio Lietuvoje organizatorių. Ir šiandien mes susitinkame čia Nacionalinėje Martyno Mažvydo bibliotekoje su vienu labai žymiu ir labai įdomiu žmogumi, kuris papasakos, kaip šitie visi čia grožiai atsidūrė ir kaip hobis jos virto darbu. Šiandien susitinkam su Lietuvoje ir Europoje žinoma Jolita Vaitkute. Ir tikrai visi pasaulio žmonės ir šiaip veikėjai tikrai galvoja, kaip savo hobį paversi darbų ir kaip daryti tą veiklą, kuri tau labai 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 patinka ir galbūt atnešti tau pinigų. Tai apie šitai šiandien pakalbėsim, tai persisukam ten ant šitų kėdučių, kur sėdi Jolita. Labas, Jolita. Labas. Ir čia Delfi žiūrovai ir vienoje ir kitoje kameroje, tai gali pamajoti ir ten, ir ten. Tai žodžiu, pirmas labai konkretus ir banalus klausimas, kaip ir tikriausiai visi užduoda, ar ten kas tave kalbina, kodėl Jolita yra dabar tokia, kokia jinai yra, nuo ko viskas prasidėjo. Labai trumpai, gal struktūrizuotai pasakyk, nes tikiu, kad nelabai norisi pasakoti tą pačią per tą patį visą laiką. Iš tikrųjų, tai aš vis labiau išsigryninu tai, kad man sunku daryti tai, ko negaliu daryti, nemėgstu daryti. Ir tas vidinis mano jausmas, jis toks stiprus, kad tiesiog mane kyla rankos. Ir aš puolu į tokią patiją, kai man reikia daryti kažką, ko nenoriu. Ir kai aš buvau paauglė, tai man jis norėjo ravėti dažų. Man jis norėjo turbūt ir ten dirbti kur nors pas kaimyną skintobalius. Man labai norėjosi daryti tai, ką aš noriu daryti. Piešti ir iš to užsidirbti. Piešti, kurti, dainuoti, organizuoti ir taip toliau. Tai aš labai aktyviai stengiausi tai ir daryti. Ir tas jausmas, su kuriuo aš nekovojau, jis į mane čia ir atvedė. Kiek pats pirmas tavo darbas, kuris pirmas darbas atnešė pinigai į kišenę ir kiek jis kainavo? Ir kas ten buvo? Sunku prisiminti, bet man atrodo, kai 20 litų. Okay. Čia iš tų pieštukų pieštų portretų. Tai portretas buvo. Taip. O po to jau jaučiau, kad man trūks erdvės. Aš pradėjau daryti ir su maistu darbus ir ant džemperių piešti. Po to pradėjau džemperių visą savo liniją. Jo, buvo... Žinom tave, kad ne tik užsiemi piešimu, bet yra, jo, kaip ir sakė, rūbų linija, ne, paleista. Jo, tai te džemperiai pirma buvo piešti rankomis, visiškai unikalus. Okay. Jos turėjo žmonės, kurie labai norėjo turėti, bet ne už pinigus, aš jiem dovanodavau, nes man atrodo, kad imti pinigus už tai buvo visiškai nesąmonė. Bet, ką dabar į tą klausimą atsakytumsi? Dar peisiu. Bet pirmas džemperis, kuris pardaviau, tai buvo Bethany Nicholson. Jis mane rado Facebook'e, tiesiog nusipirko mano džemperį, nes jie labai patiko. Ir po to aš tą visiškai užrašau, nes supratau, kad norint plėsti jau verslą, ne tik kūrybą, aš esu nepajėgi. Taip. Ir man reiks partnerių, reiks žmonių, kurie siūna, kurie skaičiuoja, investuoja. Ir mano tėčio investicijos pačios pirmos nepakako. Tai tėvai palaikė visą labai labai visą Ma, tėvai gal palaikė mano verslumą labiau, o ne kūrybą. Nes kūryba kartais buvo tokia nesąmonė. Nes žmonės, kurie daro šalia to labai daug nesąmonių. Ir labai daug testų, labai daug bandymų. Ir tai yra visiškai natūralu, nes tam, kad tu padarytum ką nors, tau reikia padaryti labai daug nesąmonės iki to. Ir kad atrastum kažkokius tai pastebėjimus, kas tau patinka, kas nepatinka, ką tu nori pasiekti. Tai mano tėtis, kaip pamatė, kad aš leidžiu marškinėlius, man finansavo, davė 1000 litų. Okay. Tai buvo žiauri daug pinigų ir aš nežinau, kaip aš jį tikinau. Tai kiek tuo metu metų buvo? Manau, kad 16. Manai. ir jisai tada kažkaip, nežinau, nusivylė, bet po to, kai išvažiavau jau studijuoti į Vilnių, tai už tos marškinėlius, kur aš turėjau pagaminusi už tą 1000 litų. Man vis dar birėjo ten nuo būtikų kažkokių, kažkas pardavė ten dar kas nors, tai man visai buvo neblogai. tai gera investicija gal ir kečiau. Tai vis tiek užsiemi labai daug veiklų. Daug veiklų. Ar yra kažkuri viena iš tų, kas dabar vyksta tavo gyvenime, specifinė, kuri labiausiai daugiausia džiaugsmo galbūt atneša? Galbūt, aišku, be abejo, yra visas komplektas, bet viena mėliausia širdžiai, kurie su tiesiog lengva ranka jame ir darai. Pirma, tai aš stengiuos atsikelti ryte ir neturėti veiklų, kurių aš nenoriu turėti. Taip. Ta prasme, nes man patinka, man yra laimė ir sėkmė atsikelti ir norėti turėti dieną ir joje gyventi.
Tai aš labai stengiuosi neturėti projektų, kurie man nepatinka. Okay. Jau dabar taip galiu savo pasakyti, kad man svarbiau yra mano vidinė būsina, nebūtinai pinigai. Ir taip eit per tą gyvenimą nelengvai, nes tai nėra lengvas kelias. Bet, bet gerai, pavyzdžiui, yra du projektai, aš gal kokį gyvenimišką va žmonėm, kurie ir žiūrės. Pavyzdžiui, aš mėgstu kolos gėrimą, ne? Nu, čia toksai, man duoda ir kolą, ir pepsi į vieną ranką, aš mėgstu jos abu, bet aš pradžioj vis tiek kolą atsigersiu. Ai, nu gerai. Tai man patinka kūrybiški sprendimai, jau sakiau, ir man patinka jos dylint. Taip. Ir kuo yra sudėtingiau, to man įdomiau. Kuo aš daugiau nežinau, okay. to man įdomiau. Kuo daugiau yra stepsų ir problemų, kurios gali taip. Kilti, tuo labai tau įdomiau. Keisti, bet čia mano tiesiog tokia būda savybė, kuri galbūt mane ir atnešė dabar, kur esu, nes man patinka ieškoti. Okay. Tokia nelietuviška truputėlį, nes lietuviai mėgsta, kad kuo konservatyvų, kuo mažiau dalykų, dėl kurių man reikėtų parintis. Toksai, galbūt. O smagiausias jausmas turbūt yra, kai jaučiu, kad mano smegenys jau frizina. Ta prasme, aš nebesuprantu. Ir aš nekalbu apie ten matematiką, nes matematika nėra iš principo labai įdomu, bet fizika labai įdomu. Tai šiuo metu aš pradėjau tokį projektą su bakterijom ir pabandžiau pieš bakterijom, susitikau su mokslininkais, pabūjau laboratorijoje ir tyrinėjau dabar, kaip aš tas bakterijas galiu sukurti ne tik tais per mikroskopą matomas, bet ir estetiškai patrauklės akiai. Tai, dabar man labai įdomu tai, ko mes nematom, nes dabar netgi mes pasisveikinam, paspadomės kitam ranką mes ir mes apsikeitėm bakterijom, ja. Ir mes tas bakterijas turim. Tai kaip vat, iš tikrųjų jas atrodo, ko mes apsikeitėm? Okei, okay. čia ir, yra galbūt įdomumas. Kaip draugai žiūrėjo į visą tai, ką, ką tu darai? Kaip jie palaikė, nepalaikė, kokie iš jų pusės buvo pastebėjimai? Ar nelabai buvo laiko draugam tam? Nu įvairių iš tikrųjų, nes didžią dalį savo paauglystės aš praleidau galbūt savo kambaryje, užsidariusi kažką dirbdama, nes man buvo žiauriai įdomu. Ir man tai buvo įdomiau už bet ką kitą, kartais netgi lauką. Tai vat ką draugai sakė, kad einam į lauką, ne, aš turiu daryti man. Bet gal, kadangi aš užaugau tarp vienaip ar kitaip kūrybiškų žmonių, man draugai ten ar teatrą lankė, ar ten paišė, ar ten dar ką nors darė, ar rašė, nes rašyti irgi buvo toks momentas mano gyvenime. Tai jie kažkaip taip nelabai natūraliai priėmė, bet dabar, pavyzdžiui, mano artimiausi draugai, kurie yra mano draugai kokius paskutinius, nežinau, 20 metų, nuo ten labai mažai, nuo mažų dienų, tai jie kartais, kai mes einam gatve, jie labai susikonfuzina, kad mes esam, nu, kad man kažkas pažįsta, kad kažkas perka mano darbus ir printus. O dažnai pažįsta žmonės gatvėje? Jo, būna, bet tarpsi, aš labai norėčiau kalbėti apie tą, kad lyg tai buvo natūralu, kai mes kūrėm, bet dabar, kad mano darbus dar ten perka kas nors, tai jiem labai keista jau dabar. Okay, O koks jausmas apima, kai gatvėje žmogus pamato ir sako, ir ką jis tau pasako, aš turiu tavo darbą savo namuose, ar kai, gal ar kokie būna? Labai sakas, kad aš nesu seno žmogus, nes seno žmonėm turbūt yra sunkiau, nes ten, ten fanai turbūt nori fotkintis ir viską daryti su jais, ko galbūt nėra patogu primt, kad nėra patogu primt. Kartais, o tau labiau tiksliniai žmonės tokie turėti? Man tai kažkaip būna, kad galbūt mes ten susitinkam bare, kalbam. Ir tada po 10 minučių tai prasiveržia toks, aš žiūrėk, aš mačiu tavo. Gal yra kokia istorija vat, įdomesnė, esu su kokiu nors žmogumi, kuris ar turi, ar žino, kas tu esi ir kas nors buvo atsitikę? Dabar negaliu prisiminti nieko konkretaus, bet kai susipažinau su savo vyrus, tai mes nežinojo ir man tai labai patiko. Nes iš tikrųjų, tas žinomumas, kas turbūt čia buvo klausimas apie sėkmę, tai tas žinomumas yra, nėra sėkmės dalykas, man atrodo, tai yra labai neigiamą pasiekmę turintis momentas ir dažnai labai sunku yra susipažinti su žmonėm, kai tave žino iš tavo darbų ir jau turi kažką tai į tave. Nes dažnai man vadina maisto menininkė, bet aš darau labai labai daug momentų savo gyvenime. Nes aš kai pasakiau keliam žmonėm, kad kur einu ir ką darau, tai jie man ir atsakė tokį stereotipinį ir jo, ai, ta, kur iš maisto daro. Jo, bet taip nėra. Bet taip nėra. Man patinka tiesiog daryti viską visur visaip ir tai nebūtinai yra menas. Tiesiog, aš mėgstu savo gyvenime daryti kūrybiškus sprendimus. Tu, aišku, žinome, ne tik Lietuvoje ir Europoje, aišku, ir kaip manai, kuris iš tavo projektų, kaip čia, paviešino tave labiausiai visuomeniai?
Kartais tie darbai, kurie daugiausiai laikų surinka, nėra tie geriausi darbai. Aš tikiu, bet gali būti, nu jo, nes ne visą laiką kas geriausia labiausiai matoma yra, bet galbūt yra buvo toks lūžio kaip ir taškas, kada pastebėjai, kad o, žiūrėk, jo, čia jau, arba kiti artimieji pasakė. Turbūt vis tiek tai maisto darbai vienai per kitaip, nes jie dėl to ir kilo stereotipai. Taip, bet iš principo tai aš nesu ten labai žinoma pasaulyje kažkur. Aš ten galbūt išvažiuoju kartais, bet tai labai yra nišiniai projektai, nišiniam žmonėm, kurie ten tik atvaro tą vietą ir pamato tam festivalį ar kažkur. Tai man pačiai įdomiausi projektai visą laiką būna tie, kurie daugiausiai istorijos apipina, kurie buvo labai kompleksiški ir prasidėjo taip, pat kaip ir šitas, kuris čia yra. Taip, tai vat ir pakalbėkime apie tai, matom. Tai jo galvojimas truko pusę metų, mes galvojom, kas tai galėtų būti, kodėl taip turėtų būti, aš galvojau techniką, kokia tai būtų technika, tai čia šiuo metu yra aplenktos knygos lentynose popieriumi juodu ir jos kūrė piešinį. Ir toks ir buvo sprendimas iš karto, ar buvo kažkas kitas dar galvose? Man atrodo, savaitę iki šito projekto pradėjimo, pradžios, mes svarstėm dvi kryptis. Viena buvo apskritimai, aštuoni apskritimai, visiškai visur, čia, ir veidai. Nes jeigu veidai, tai kas tie veidai turėtų būti ir kodėl jie čia turi būti, kodėl jie nusipelnė čia būti. Ir tada mes galiausiai priėjom tokias išvados, kad tai yra žinimas erdvė ir tai nėra nei amžina, nei mes galim viską sugriauti, jeigu reikia. Taip. Ir tas labai išlaisvina, nes mano visi darbai dažniausiai būna labai laikini ir man tai labai išlaisvina. Dėl to, kad aš pasitikiu savim, nes jeigu padarysiu nesąmonę, tai that's okay. Galima naimti. Aš galiu sugriauti. Taip ir su šito, nes čia yra erdvė, kur yra vieša, žmonės ją mato ir labai svarbu buvo pačiai patikėti, kad tai nėra amžino, aš nedarau čia betoninio kažkokio kūrinio, kurio mes tam turėsim laužtų, tam laryti ar iškapoti. Ne dešimčiai kartų palikti. Taip, tai iš tikrųjų šiuo metu visai geras sprendimas, nes internete vis tiek įdėjus nuotrauką, tai jinai lieka jau visada. O čia tai aš galiu sugriauti. Tai kalbant dar apie šitą, kas buvo va šitam, vis tiek tu mėgsti tos sprendimus ieškoti, kaip įgyvendinti. Kas sunkiausia čia buvo, įgyvendinant šitą projektą Mažvydo biblioteką? Mastelis, aš labai bijau aukščio. Okay. Apie baimės dar pakalbėsime. O viskas čia yra labai aukštai ir aš atsimenu, kad pirmą dieną, kai atvežė mums tokį stelažą ir ant jo mes turėjom užsilipti, nes mums reikėjo patį viršų patekti. Taip. Tai vyrai, kurie mums atvežė stelažą, jie ten jo neužfiksavo, tiesiog ten užlipo iki viršaus, ten jisai taip važinėjo ir aš taip, žodžiu, po dviejų savaičių, aš ten jau buvau tas žmogus, kuris tai darė. Come on, lipom. Bet turėjau apsidraus gyvybę, nes tai pavojinga gana. Ir reikėjo būti viešoje erdvėje, nuolat kažkur ten pirmyn aukštyn vaikšto, žmonės vaikšto pačioje, tai buvo žiūrėjus statinga būtent įveikti savo baimą, nes aš žinau, kad tai atrodys, nors pirmą, kai darėm darbą, čia yra Jablonskis pats pirmas, tai kadangi mes negalėjom pasitestuoti tokią mastelį niekur kitur, išskyrus čia, tai buvo neaišku, gausis. Ir žmonės, kurie jo prašalė, visi sakė, tai sėkmės, dvi savaitės, sėkmės, mes darėm per dvi savaitės viską. Tai dažniausiai kiekvienam projekte vis tiek yra frustracijos, baimės ir galvojame, kad nepavyks, nes dažniausiai darau pirmą kartą. Dažniausiai neturiu tam reikalingų įgūdžių, jos turiu išmokti ir jų daugiau niekada nepanaudoti. Jo, tai vat ir norėjau apie tas baimės, tai reiškia, net nereikės klausti, žmogus iš karto pasakė, kad tai didžiausia baimė yra tai, kad tai yra pirmas, kaip tu sakai, dažniausiai darai pirmą kartą, tai yra ta baimė ir yra, kad nežinai tiksliai, kaip atrodys, kaip gausis, nes tai yra pirmą kartą tai darai? Ar yra kažkokių kitų dar baimių tokių dirbant šitą darbą, hobį darbą? Kad aš pati savęs nepatenkinsiu, galbūt, nes būna, kad vis tik tinka aplinkui žmonėm, kurie yra ir žiūri tą darbą ir sako, tai yra gerai, bet aš jaučiu, kad man tai nėra tai, ko aš norėjau ir man tas jausmas labai prastai veikia. Bet iš tikrųjų yra svarbu, kad nes tu darai darbą ne tik dėl kitų, dėl savęs galbūt net labiau ir tau reikia, kad tave savivertė užpildytų iki galo ir tu jaustum, kad tu viską padarai taip, kaip turėtum. Bet aš dažnai darau klientui. Tai klientui daryti ir jį patenkintą matyti yra labai gerai. Bet tas mano jausmas vidinis yra toks stiprus, kad jis išsiveržia pa mano veidą, per mano kūno kalbą ir pro viską. O tai kaip su tuo kovo tada? Tarkim, tu padarai klientui darbo užsakymą. Jis belia kaip happy, visas veidas švyti, bet tu vidu jauti, kad
nu, man tai dar truputėlį trūksta kažko. Kaip kovoti su tuo, kad, jau, kad jaustis gerai paskui? Aš nežinau, ar reikia susikovoti, nes man atrodo, tai kai balansuoja... Arba kaip susidirbti su tuo, susigyventi tada. Nes būna, kad netgi projekte, jisai nėra pabaigtas, bet aš matau, kad mane jau džiugina tas, kad tai kažkaip jau materializuojasi, paskui būna toks daunas, kad aš nesąmonę padariau, aš pati nesąmonę ir taip toliau. Ir man atrodo, kad kol balansuoja viskas tarp to tokio ir gero, ir blogo, ir nebuvo tik blogam taškai, arba tik geram yra gerai. Nes kai tu jau tik, kad galėjai geriau, tu gal ir geriau padarysi kitą kartą, taip. Nes nori stengtis taip daryti geriau. O kai padarai, nu, taip gerai ir esi labai savim patenkintas, tai jau turbūt mažiau stengsis kitą kartą. Ta prasme, reikia palikti gerą žingsnį dar, kur patobulėti visą laiką. Bet aš manau, kad surasti yra reflektuoti savo būsiną, apie ką jinai yra, kodėl jinai tokia yra. Nes būna, kad mes čia darėm irgi nesinai tokį darbą dviejų taškų kompoziciją iš viršaus ir iš apačios. Buvo du skirtingi piešiniai iš kilimų. Ir aš supratau, kad man nėra daug laiko, nes dirbant viešoje erdvėje dažniausiai būna labai ribotas laiko tarpas, per kurį tu gali daryti ką nors. Taip. Tai aš žinojau, kad noriu geriau, bet tai yra gerai, ką aš dabar padariau. Ir tai nėra taip gerai, ką aš galvoju turėjau, bet tai yra gerai ir aš esu patenkinta. Tai čia tokia irgi dar būna savo galvos refleksijos, kurios turi peržengti, perlipti ir suprast, kad tai vat, realybėj gerai atrodo, galvoju biškai dar geriau, bet ir taip. Okay. Tai gal jų pabaiga dar tokį, daug žmonių svajoja apie veiklą arba hobį, kuo jie užsiema, kad, kad einant keliu gyvenime, tai išaukti kažkokį darbą, kuris atneša kažkokį piniginį uždarbį savo atgal. Ir ką tu pasakytum tiem žmonėm, vat, pažiūrėjus į kamerytą, tiem žmonėm, kurie sėdi ir galvoja, nu blemba, aš tikrai noriu, vat, aš galbūt, pavyzdžiui, iš smėlio darau, nežinau, geriausias pilis, tarkim, ir galbūt, nes yra tokių, kurie daro smėlio skulptūras didelės ir labai yra faini dalykai, arba dar kažką, kas jam viduje, nuo ko jam pradėti, ką jam susidėlioti galvoje, kokie būtų tavo patarimai? Aš manau, kad yra klaidinga galvoti, kad žmogus, kuris dirba savo hobį, taip turėčiau pasakyti turbūt, ir tas, kuris dirba laisvai arba turi savo komandas, kaip mano atveju, yra daug laimingesnis negu tas, kuris dirba kažkam. Ir manau, kad čia priklauso nuo žmogaus tipo ir kai kurie žmonės yra labai laimingi dirbdami kam nors ofise ir darydami savo hobį, kuriame suteikia dėmesį ten kartą per savaitę ar kartą į savaitę ir padaro stebuklą, negu darydami tą stebuklą kasdien. Nes tas stebuklas nebūna stebuklas, kai jis vyksta kasdien, tai būna rutina. Tai aš kartais pagalvoju apie savo pačios gyvenimą, kai man kas nors pasako, žinai, tu va, čia dirbi savo ir wow, čia taip faina, gali atskelti bet kada. Bet iš tikrųjų tai ne, nes tu turi dar daugiau atsakomybės, nes tu pats dirbi savo ir jeigu tu nedirbsi, tai ir viskas. Ir tu nedirbsi. Ir aš būna, kad sergu per projektus, kurie įvyksta ir aš negaliu juos neteiti, nes niekas mes nepakeis. Aš esu viena, kuri turi ateiti čia, būti, tai dirbti ir nesvarbu, ar man kojas pakirto, ar aš turiu plaučių uždegimą ar ką nors. Tiesiog aš turiu tai padaryti. Ir man atrodo, svarbiausia yra saugoti savo šviesą. Ir tą šviesą saugoti vidinę motivaciją, turiu galvoj, jausmą, norą daryti ir ieškoti. Ir tai yra svarbiausia, o kaip tai vyksta, kokia forma tavo gyvenime, tai nėra labai svarbu. Tai gali būti ir hobis, ir darbas, kurį tu struktūruoji, kuriame dirbi dalį kažkam ir dalį savo. Svarbiau saugoti savo šviesą ir ją turėti nuolat. Okay. Ir dar vieną galvoju klausimą, paklausiu vis tiek pabaigai. Kai dirbi savo, kaip ir dabar šnekėjom, ir dirbi tai, kas tau patinka, ar ateina laikas kažkada po kažkiek, nu, gal tavo atveju bus kitaip, nes tu vis laikas stengiasi kažką vis naujo daryti, bet žmogus, kuris dirba tikrai ta, kas jam patinka, ar neteina laikas, kai nu, atsibosta? Tas hobis tampa tokia, nu gal jau viskas, gal jau nebenoriu. Aš manau, čia vėlgi labai nuo asmenybės priklauso, nes kai kuriems žmonėms labai tinka dirbti mechaninį darbą, kuris yra labai rutiniškas ir nuolat toks pats, kai tiesiog tu atspalduoji arba galvoji, klausai podcast ir tai yra faina. Mano atveju, tai man noris ieškoti ir nuolat ieškoti, rasti, vėl rasti ir aš priemu savo nebaigtinumą ir savo darbo nebaigtinumą tame. Ir man pačiai turbūt nepatiktų nedirbti dinamiškai kažkaip, nes aš tada tikrai galvočiau, o dieve, kodėl čia taip.
Bet vis tiek madroje pasitaiko to, kad aš turiu daryti kažką vėl ir vėl ir vėl ir vėl. Ir tada aš stengiuosi vis tiek susirasti, kuo aš galiu mėgautis ir kuo aš laukiu, ko aš labai noriu. Nes būna labai kompleksiški projektai, kuriuose aš sėdžiu ir matau, kad šita dalis bus labai užknisanti, šita vat, bus mažiau užknisanti, o šitos tai žiūriu laukiu, bet iki jos 2 dienos. Ir aš turiu dar pasimotyvuoti save. Tai, nu, visai būna, bet manau, kad viskas priklauso nuo asmenybės, kuri tai daro. Okay. Ir Jolita Vaitkutė 10 metų į priekį. Kas bus jie? Ai, sunku pasakyti. Aš manau, vis tiek dirbsiu vienaip ar kitaip su kūrybiniais sprendimais, bet nežinau, ko tai forma bus. Gal tai bus ir mokslas, gal bus ir politika, gal ir menas, tai nežinau. Nors aš savęs nevadinu menininkę, nes tai būtų labai drausu sakyti, kad... Google save vadina dizaineriu. Jo, mačiau šitą, labai keista. Tai nors, kaip pagalvoju. Bet ar patinka, nes kartais mane aktorium pavadina, bet aš nesu aktorius. Irgi, Google'as. Bet čia gal dėl veido, sako šitai. Tai žodžiu, Lietuva vis tiek okay. Būsi Lietuvoj? Ai, aš dėl Lietuvos kažkaip galvoju, kad man labai gera čia būt. Ir čia labai optimalus kiek žmonių, miestų dydis ir viskas čia yra puikiai. Labai geras pasakymas. Optimalus kiek žmonių, tiek kiek reikia, tiek ir yra. Jeigu nori, gali būti vienas, jeigu nori, gali būti tarp žmonių ir taip. Tai yra nuostabu. Bet aš net metu galimės pagyventi kur nors kitur ir turės stažuoti ar dar ką nors pas kitus menininkus, kitos studijose ir norėčiau tokio jų pagyventi labai stipriai. Nu, tiesiog, tai... Jo. Tai su ta mintim, kad Lietuva yra tikrai optimalus kiekis žmonių, tai norim ir paprašyti Jolitas tada atsisveikinti su žiūrovės, kad jie galėtų nueiti, ar nori pabūti vieni, ar ne. Tai ačiū labai, kad atkeliavai ir pasipasakai savo istoriją ir tikiuosi ne paskutinį kartą susitinkam, o gal susitiksim į renginį. Bus Los Andželė tuo metu, tai sorry. Tai ačiū tau labai. Ačiū tau, sėkmės. Nors Jolita jau išėjo, bet aš nuo savęs noriu irgi porą žodžių pasakyti šitą temą. Mano hobis irgi buvo mobilioji technologija ir kompiuterija. Ir tai išaugo į darbą, kurį dirbu kasdieną ir tą darbą galiu parodyti visiems žmonėms šių metinio renginio metu. Comic Con Baltics 21-22 rugsėjai. Ir ateikite ten, tikrai bus daug tokių kaip aš, daug tokių kaip Jolita, kurie savo hobį pavertė darbu ir dabar gali rodyti viešai visiems kitiems ir kiti gali tuo džiaugtis. Tai dar kartą priminsiu, rugsėjo 21-22 dienomis Vilniuje Litexpo parodų rūmose vyks Comic Conas, kur galėsite pabūti su visais, kurie labai džiaugiasi gyvenimu ir pabūti su manim. Ateikit, pakalbėsim ir pasidalinsiu savo mintimis. Bye!